Laidos partneris TTT kazino. Sveiki, esu Regimantas Mietas, BBL čempionas ir kviečiu jūs žiūrėti Krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu. Krepšinio pasaulyje. Pavasaris, o krepšininkai jau skaičiuoja tik ne viščiukus, o iškovotus medalius. Ir pirmieji buvo pagerbti Lietuvoje Baltijos krepšinio lygos čempionai. Pirmiausia, Pasvalio pieno žvaigždžių ekipa, vadovaujama Ramūno Cvirkus, 3 taškų skirtumų laimėjo Prienuose pirmąsias BBL superfinalo rungtynes. O štai antrasis užtikrintai kur kas didesnę persvarą, pergalę iškovojo Prienų Birštono Vytauto ekipa, vadovaujama Šaunėjo Virginijaus Žeškaus. Mūsų fanai buvo iširę iš tikrųjų gan ilgą laiką, na, bet atėjo tokia didelė akimirka, kai klubas sugrįžo tiesiog į tą tokį, sakykim, ne elitą Lietuvos, o į, nu, į stiprias komandas ir tiesiog atvažiavom palaikyti savo mylimo miesto. Mes tik tai iš pieno žvaigždės. Nu, norim šiandien laimėti auksą. Galbūt pirmą kartą BBL čempionais tapsime. Norim matyti šitą gerą momentą. Nors pirmą kartą gyvenime. Mes laimėsim! Pieno žvaigždės laimės! Valio! Prienuose nesusirinko galbūt tiek daug sirgalių, na, bet dabar planuojame kiekvienas rungtynės važiuoti ir palaikyti savo mylimą komandą. Buvom Prienuose, laimėjom 3 taškais, dabar laimėsim ir čia. Pieno žvaigždės! Kol kas rezultatas mūsų naudai. Turbūt didelį tampą, už tai vyriukai kažkodėl, žinai, pasimetė. Buvom išsigandę, tikriausiai namų jaudulys veikia, kažkas tokio. Visi nori išlošti, bet yra kaip yra, nieko nepadarysi. Nu gal pabaiga bus geresnė. Žiūrint į praeitas varžybas, tai turim 6 taškų persvarą, na ir tikimės 3-4 kelio taipogi labai gero. Reikia tikėtis. Žvaigždės! Vytautas! Vytautas! Noriu pasveikyti Prienus su laimėjimu, nu, nenusiminti Pasvaliu, kad yra antra vieta ir yra iškovojama. Prienai geriau pasiruošė rungtynėms. Didelis jaudulys buvo, aš iš to supratau, vietiniam žaidėjam, nes kitaip sakant, nu, išvyko išlošęs, labai visada didelė atsakomybė. Buvo gera gynyba, jie gerai uždengė mūsų lyderius. Ir be to jie puolant gerai pataikė, mes buvom nuo pat pradžio sutrikę, Kas čia kaltas, bijau pasakyti, čia yra sportas. Treneriam nepavyko šeimininkams surasti startų penketą. Didelių pastangų dėka priartėjom ir pabaigoj buvo taip, kaip buvo. Kas kiečiau nusiteikęs, tas ir laimė. Kaip pasiruošė, taip ir turėsim. Kur mūsų diena? O, pagaliau! Tai va, labai džiaugiamės laimėję. Iš tikrųjų, sunkios varžybos buvo. Einu švęst. Tadas irgi pradžioj ten tokie epizodai buvo negražus, o paskui, kai pradėjom žaistos pick and rollus, tikrai ir efektingų buvo. Visi šiandien padarė visko, nenoriu niekur skirti, iš tikrųjų, žaidėm šiandien kaip komanda ir nugalėjom kaip komanda. Kiek kritikavau, kiek Vilnių daviau Miniotui, šiandien vyrukas labai gerai sužaidė. Turėjom deficitą 3 taškų. Vyrai parodė charakterį. Po pralaimėtų rungtynių namie kažkaip šiandien važiavom su dvigubė energija. Žaidėjai šiandien buvo nusiteikę įspūdingai. Kovinė dvasia buvo didžiulė. Ir jau tikrai reikėjo net kartais ramyti. Negalima pralošti. Seni! Norėjom atlošti, norėjom laimėti. Vyrai kovėsi, atidavė visas jėgas. Susikaupėm ir padarėm viską, ką galėjom. Labai faina, kad jau turim šiais metais trofėjų. Šitas titulas tikrai atperka tą sunkų darbą. Pirmas toks rimtas turnyras. Nežinau, fantastika, labai džiaugiuosi. Ką nori pasakyti Vidui Mačiuliui, Krepšinio pasaulyje? Delnikaitis mus traukia labai daug rungtynių. Kada sugrįši tu? Ar tu neskaitai? Ne. Taigi ir aš. Tai jau žai žaisti dar šį sezoną, ar ne? Ir nors turėjom daug traumuotų žaidėjų. Lipkevičius atėjo su trauma, galima sakyti, žaidė. Nu visi vyrai tikrai šaunuoliai. Nepasidavėm, tikėjom savo jėgom ir nugalėjom. Tai va, šitie vyrukai yra malačiai iš tikrųjų. Džiaugiuosi labai, didžiuojusiais. 3. kartas nemelavau. Jis nemelavo. Šiandien netgi užsidėjau senus čempioniškus batus. Prienų komanda iš 3. karto laimėjo Baltijos krepšinio lygos taurę. Čempionai, pagaliau. Su šitais batais laimėjom federacijos taurę. Nors jeigu atvirai prisipažinsiu, žmona įsivežė tuos reikėjo. Didžiulis džiaugsmas ir aišku, auksas grįžta į Prienus. Didžiulis dalykas. Planai kokie. Sieksim LKL žiedų ar kiek pasiekti galim, aukščiausią vietą. Labai svarbus mačas mūsų laukia šeštadienį. Aš manau, po to mačo su Utena bus aišku, kokie tie planai. Jeigu laimim, kabinamės. Užtenka, jau turit vieną taurę. Nu gal neužtenka, negalima taip sakyti užtenka. Nereikia pasiduoti niekur. Kuo toliau, to gražesnis ir atkaklesnis Lietuvos moterų krepšinio lygos kiekvienus rungtynės. O ypač lemiamas etapas, kai Kauno rajono Sirenos netikėtai įveikė Vilniaus kibirstis ir antrį metą iš eilės superfinale žaidžia su Marijampolės sudolos ekipa. Pirmasis rungtynes namuose laimėjo suvalkietis. Šiandien sekmadienį, balandžio 9-ąją, antrasis rungtynės jau Kaune Garliavos sporto centre. Šiandien mes norime jums priminti, kad Sudovos krepšininkis iškovojo krepšinio taurę Jonavoje. Ir tada komandos vyriausiasis treneris Rybindas Samulėnas kalbėjo apie savo ekipą, jos džiaugsmus ir rūpesčius. Mes ir čempionato metu būna, kad pasileidžiam ir po to susikaupiam. Aišku, tai čia nesakau, kad yra labai gerai, mes turim tą taisyti, bet tokią įdą turim. Tai sakau, dar kai pabėga nedaugiau 10 taškų, aš dar toks pusiau ramus. Jeigu daugiau, jau būtų neramu. Mes imam legionierius ne iš gero gyvenimo. Jeigu mes turėtumėm vertų jaunų ir perspektyvių žaidėjų, tokių pirmų numerių vadinkim, tikrai mes jų nekviestumėm. Bet dabar tokia realybė, toks gyvenimas, kad paprasčiausiai Lietuvoje nėra, tai mes ir kviečiam legionierius. Baigė savo sezoną Eurolygoje Kauno Žalgiris ir baigė rungtynėmis Vitorijoje su Baskonija ekipa. Sveikiname, džiaugiamės, kad kauniečiai trinktelį durimis ir iškovojo pergalę. Įdomu, ką galvoja Arvidas Sabonis apie šiandieninį Žalgirį. Puikus sezonas, kadangi tikslai, sakysim, kurie buvo užbrėžti Eurolygoje, yra įvykdyti ir dar su kaupu. Aišku, apetitas, kai visada ateina bevalgant ir norėjosi gal ir daugiau, jeigu būtų ten, sakysim, viena kita pergalė, kur atrodė, kad galima ją laimėti, nesigavo, bet manau, komanda iš tikrųjų su Šarūnų pasikeitė, atsirado kažkoks pyktis, atsirado noras laimėti. Šis sezonas įrodė, kad jau ir, kaip sakyt, priešininkų aikštelį net geriau sekasi negu namų. Nors labai džiaugiuosi irgi, kad pasikeitė turbūt ir sirgalių požiūris. Jie rinkosi į areną ir tas irgi yra, kaip sakyt, didelis nuopelnas, aišku, to žaidimo. Gero. Sirgaliam tas žodžio pasakymas, tai dar nėra labai didelė nuodėmė, kad ir blogesnė. Žodis dar, kad dar tiek emocijų, nu tai dar nėra didelė blogybė. Arvidai, ar tikėjai sezono pradžioje, kad Šaras šitaip sugebės suvaldyti komandą, senus vyrus ir jaunučius? Nu čia tikėjai, netikėjai, čia sunku ką pasakyti, bet esmė, kad viskas, kas dabar vyksta, yra labai puiku. Ir daug dievė jam sveikatos ir kad tas viskas čia tik jo, kaip sakyt, pirmi žingsniai kaip trenerio ir iš karto aukščiausiam lygiui, taip kad aš tik linkiu jam, kaip sakyt, sveikatos ir, kaip sakyt, ir toliau laikyti tą kartelę. Man skambino kaip televizijos laidos Krepšinio pasaulyje redaktoriui, net siūlo rinkti po eurą ar po 10 ir išlaikyti. Reikia palaukti. Nes, aišku, jums yra sunku žurnalistam palaukti, jūs ieškot, gaudot kiekvieną žodelį ir bandot kažką tai iš to padaryti bombą. Kita kart gal jinai net ir gali kartais ir padėti, bet daugumoj, manau, jinai tik tai pagadina. Tai nežinau, ką daryti, ką daryti. Reikia palaukti ir matysim, kaip bus, kaip baigsis sezonas. Dargi sezonas, kaip sakyt, dabar liks Lietuvos čempionatas, kur irgi nėra jisai lengvas, kad čia taip viskas aišku. Pakilo mūsų lygis ar suvienodėjo visus komandos? Krepšinio lygis Lietuvoje. Aš manau, pakilo, kadangi viskas vėlgi, manau, nuo verslininkų. Kadangi jeigu jie atrado kažkiek pinigų, reiškia, atsirado ir tie žaidėjai, kurie kažkur buvo išvykę, kažkur tai grįžo ir iš kartos lygis ir auga. Kadangi mes tų krepšininkų, tai, kaip sakyt, pas mus nėra sausra, mes turim ir pas save, sakysim, Lietuvoje ir užsienį žaidžiančią. Tik finansai viską daug ką ypač lemia šiais laikais. Baigėsi 15-mečio sezonas Palangoje. Ką galima pasakyti? Koks jų lygis? Kaip jie išaugo, stiprėja? Jie turi pilną kelią prieš akį. Jiems sudarytos sąlygos, manau, tik padeda. Ir jie, kadangi čia yra atrinkti, jie grįžta į savo komandas ir mes tikimės, kad yra pavyzdys tiem, kurie nepakliuvo, kad irgi galima stengtis ir jie atveža kažkokių naujovių, ko gal negauna pas save ir tuo pasidalina ir nuo to turi tik augti lygis krepšinio. Kaip su FIBA, jau ramiai gyvenat, galbūt į 90-penktą jubiliejų atvyks patys aukščiausiai ir pasakys, kad čia karo nėra ir gyvenkim taikiai krepšinio aikštelėje tik tai. Matai, jūs jau nieko nerašo, tai kaip ir tylu, ne? Tai mes irgi va taip ir gyvenam. Tai kai pradėsis rašyti, reiškia kažkas jau vyks. O atvažiuos svečių? Laukit. Atvažiuos. Balandžio 23-oji Lietuvos krepšinio gimtadienis. 95. Arvidai, tavo apdovanojimas Santarvės ordinas savotiškai lyg įžanga tai šventėj, kuri vyks Žalgirio arenoje. Daug darbo, daug jėgų atiduodat, bus įdomu, kad visi žinotų, kas tenai laukia mūsų. Į tą atsakyt gal galėsim po renginio, bet, kaip sakyt, kadangi neužilgo ir bus 100 metų. Kiek čia liko 10 metų, už 10 metų susitiksim ir tai ne paskutinė bus mūsų dar šventė, 100-metis. Taigi po 10 metų Arvidas Sabonis toliau tęs prezidento darbą, kur vyks 100-mečiui skirta šventė ir kokia jinai bus po 10 metų. Po 10 metų Arvidas Sabonis netęs prezidento darbo. Kadangi, kodėl? Todėl, kad yra geriausia atveju Arvidas Sabonis kaip prezidentas gali būti 8 metus tam poste. Mūsų didysis kaimynas moka taip padaryti įstatus, įstatymus, kad tenai prezidentai bus atrodo amžini, tai kodėl mes krepšinį negalime turėti amžiną prezidentą? Štai mes ir, matot, 2 valandas rodom, ką pasiekėm. Štai, kad turi būti tvarka. Kur 2, beveik 4 valandas. 2 valandas netirpsiu, po 10 metų jau reikės jau. 100-mečiui reiks visą dieną skirti. Štai ir viskas. Jūs matėte mūsų programą Krepšinio pasaulyje. Ateinantį sekmadienį šventos Velykus ir mūsų laida bus neįprasta. Jūs išgirsite vieną žinomo krepšininko išpažinti. Susitiksime lygiai po savaitės sekmadienį šventų Velykų dieną. 16:20 Lietuvos ryto televizija visada mus rodo. Žiūrėkite. Aikštelėje varžosi 2 komandos, didžiausi priešininkai. O ir pats turi draugų savo priešininkų komandą. Atrodo, sportas negali vienyti, bet vienyje ir sportas. Taip, bet giliau apie šitą kitoje laidoje. Ačiū. Gerai, tai aš einu. Kur? Nu, yra svečių, supranti, ašgi turiu atlikti savo... Laidos partneris TTT kazino.